Kol rekonstrukcija vyksta tik dalyje judrios Panevėžio miesto Respublikos gatvės, keli aktyvūs panevėžiečiai nusprendė savo rankomis atnaujinti vieną iš kadais buvusių reprezentacinių, nors pastaruoju metu nepuošiančių gatvės erdvių. Šalia apygardos prokuratūros jau keletą mėnesių buvę tušti apleisti stendai atgijo kaip jaunos menininkės kūrybą pristatant erdvė. Dėjom kartu su Rytą čia pro šalį. Ir biškį rūškana diena buvo tokia pilka, žim, čia visur pilka, ir galvojom, va čia reikėtų truputėlį kažkokį tai inkliuzą ar truputėlį pagyvint. Ir kai turi, nu, subrandinom idėją per karantiną, ir kai žinai, ko nori, tai ir savivaldybė labai geranoriškai sutiko su visais tais planais, su derinimu, įdėjom šiek tiek darbo. Teatras menas dasidėjo ir mes nudažėm ir padarėm. Pirmoji užklausa parodyti savo darbų šioje vietoje atsiliepė menininkė Indrė Svirplytė. Tikimasi, kad miestas spalvingais darbais galės džiaugtis apie porą mėnesių, o tokių vietų, kurios taps savotiškomis meno galerijomis atviroje erdvėje, pavyks sukurti ir daugiau. Yra numatyti keli dar taškai, kurie atgis, arba pasistengsim, kad atgytų. Idėjos iniciatoriai tikisi, kad iki kol ši erdvė bus atnaujinama, periodiškai čia savo darbus visuomeniai parodys ir kiti menininkai.